Kasgi yra akcija? Akcija yra vertybinis popierius, kurį įsigijus tampu verslo daliniu savininku. Prisiimu verslo modelio riziką, pretenduoju į pelno dalį. Akcijos yra įmonės nuosavybę atspindintis vertybinis popierius, todėl investuojant į jas, aš dalyvauju įmonės valdyme, balsuoju akcininkų susirinkimuose. Tiesa, pastoriosios teisės įgyjamos su didesniu akcijų paketu. Akcijos neturi fiksuoto termino ir neturi fiksuotų piniginių srautų. Pelno dalį atspindintis išmokami dividendai kasmet gali būti skirtingi, nes jie yra nustatomi akcininkų susirinkimuose. Akcininkų sprendimu dividendai gali būti ir neišmokami, bet reinvestuojami atgal į verslą. Akcijos neturi ir pelningumo, kurio būtų galima remtis priimant investavimo sprendimą. Kaip nusistovi akcijos kaina? Akcijos kaina yra būsimųjų piniginių srautų įvertinimas šiandien, pirkimo metu. Dažnai apie akcijų kainas mes sprendžiame iš įmonių mokamų dividendų, bet jie skiriasi metai iš metų, nes priklauso nuo įmonės kasmet skirtingų augimo tempų. Tad apie būsimus dividendus sprendžiame paskutinį žinomą išmokėtą dividendą, didindami prognozuojamų įmonės augimo tempu. Taigi akcijos kaina gali būti surandama ateities dividendus diskontuojant į dabartį, taikant rinkos palūkanų normas, taip pat koreguotas įmonės augimo tempu. Vadinasi, pagrindiniai akcijų kainą veikiantys veiksniai yra du. Pirma, palūkanos. Kuo mažesnės rinkoje palūkanos, tuo yra palankiau verslui skolintis, plėstis ir didinti pelnus. Ir antra yra verslo pajamų augimas. Kuo sveikesnis verslo augimas, tuo didesnius pelnus uždirba įmonė ir kyla akcininkams kuriama vertė. Kaip nustatyti, ar akcijos yra pigios ir palanku jas pirkti, ar yra pernelyg brangios ir pirkti jau vėlu? Akcijų kainas veikia bendrieji išoriniai ir vidiniai konkrečiai įmoniai būdingi specifiniai veiksniai. Išoriniai veiksniai yra bazinės palūkanų normos, kurias nustato Centrinis bankas ir rinkos lūkesčiai dėl šių palūkanų normų kitimo. Palūkanų pokyčiai vienodai veikia visų akcijų kainas be išimties. Įmoniai specifiniai veiksniai yra konkretaus verslo, gaunamos pajamos ir įmonės augimo potencialas. Norint palyginti kelias akcijas tarpusavyje, naudojame įmonių santykinius rodiklius. Vienas pagrindinių tokių rodiklių yra akcijos kainos ir pajamų tenkančių vienai akcijai santykis, arba angliškai price to earnings ratio. Taip vadinama nykščio taisyklė, arba gana grubus, bet greitas akcijų kainos pajamų santykio lygis turėtų būti 20 minus infliacija. Taigi, jei šiuo metu eurozonoje infliacija svyruoja ties 3%, tai Europos akcijų sveikas kainos pajamų santykis yra 17. Supaprastintai tariant, jei akcijos kainos pajamų santykis yra mažesnis nei 17, tokios akcijos yra nepakankamai įvertintos rinkoje. Dar kartą. Čia yra labai grubus vertinimas ir reikėtų analizuoti konkretų verslo modelį, įmonės vystymosi stadiją. Bet tai kartu galėtų padėti suprasti, kad galbūt rinkos dalyviai nepelnytai nevertina akcijos ir ji turi neblogą brangimo potencialą. Kai akcijų kainos pajamų santykis svyruoja ties 18-25, tokios akcijos rinkoje yra daugmaž teisingai vertintos. Tai reikštų, kad jų kainos gali tiek brangti, tiek pigti. Jei kainos pajamų santykis viršia 25, tokios akcijos yra labai brangios. Akcijų rinkoje yra gana daug emocijų ir labai dažnai dalyviai pervertina arba pernelyg nuvertina vienas ar kitas akcijas. Toks didelis kainų kitimas pirmiausiai rodo akcijų rizikingumą, bet ji taip pat kūrė ir papildomas investavimo galimybės. Labai svarbu suprasti, kad pervertintų akcijų kritimas yra labiau tikėtinas nei tų, kurios yra nepakankamai įvertintos. Kokios yra investavimo į akcijas rizikos? Įmonės verslo augimo rizika. Verslo aplinkai prastėjant, augimo tempams krentant, krenta ir akcijų kursai. Kita rizika yra palūkanų normų pokyčio rizika. Kuo mažesnės palūkanos, tuo yra palankiau verslui plėstis ir gauti pigų finansavimą. Tuo labiau kyla akcijų kursai. Dar viena yra rinkos rizika, kai keičiasi bendras rinkos sentimentas dėl blogėjančių ekonominių duomenų, kai yra prognozuojamas ekonominis lėtėjimas. Tada rinkos dalyviai dažniausiai skuba pardavinėti akcijas ir kitas rizikingas investicijas.
Arba priešingai, pernelyg didelis rinkos dalyvių optimizmas dėl gerų ateities perspektyvų skatina pirkti kuo daugiau rizikingų investicijų, kurios uždirba didesnę grąžą. Ši rizika sukuria labai didelį akcijų kainų kintamumą. Dar viena yra koncentracijos rizika. Kai investicijų portfelyje turime individualų, labai optimistinį požiūrį į vieną geografinį regioną, į vieną rinkos sektorių. Pavyzdžiui, iki JAV prezidento Donaldo Trumpo inauguracijos pasaulio akcijų rinkoje vyravo polinkis investicijas koncentruoti į JAV technologijų akcijas ir ypač į luistus gaminančių įmonių akcijas. Tokios strategijos vėliau atnešė ženklius nuostolius, nes buvo labai koncentruotos. Dar viena yra emocinė rizika. Akcijoms būdingas didelis kainos kintamumas, todėl dauguma investavimo sprendimų yra priimami greitai ir dažnai iš baimės arba godumo. Tam yra labai geras angliškas terminas FOMO arba Fear of Missing Out. Reiškintis investuotojų baimė nespėti laiku parduoti, kai akcijų kainos krenta, ir baimė nespėti laiku nupirkti, kai akcijų kainos auga. Labai pavojinga ir tikrai nepatartina vadovautis emocijomis, kuomet yra investuojama į akcijas. Kada apsimoka investuoti į akcijas? Atsakymas į šį klausimą tiesiogiai priklauso nuo kiekvieno investuotojo individualaus investavimo horizonto. Tai yra, kiek ilgai ketinate išlaikyti savo investicijas ir kada planuojate išsiimti investuojamus pinigus. Jei investavimo horizontas yra vidutinis ar ilgas, tai yra daugiau nei 7 ar 10 metų, tuomet į akcijas investuoti dažniausiai apsimoka. Vidutiniškai augant šalių ekonomikai, akcijų kainos taip pat auga, o trumpalaikiai akcijų kainų svyravimai nebeturi prasmės laiko perspektyvoje. Jei jūsų investavimo horizontas yra 5-7 metai, tuomet investuoti akcijas reikėtų atsargiau, įvertinus investicinę aplinką. Palanku investuoti tada, kai šalyje yra spartus ekonominio augimo laikotarpis, maža infliacija, didelis vartojimas, akivaizdus rinkos dalyvių optimizmas. Arba dažnai palanku yra investuoti po ženklios akcijų rinkos korekcijos. Akcijų kainoms nukritus 15-20%, tikėtina, kad akcijų kainos ilgainiui pakils. Ir visada svarbu yra įvertinti konkrečių įmonių, kurių akcijas ketinate pirkti, ar atskirų pramonės šakų verslo perspektyvas. Ar yra paklausi jų gaminama produkcija, ar auga užsakymai, ar yra tvarios įmonės tiekimo grandinės. Bet jeigu jūsų investavimo horizontas yra trumpas, iki 5 metų, į akcijas investuoti nepatartina dėl ypač didelio akcijų kainų judrumo. Jei jums prireiktų išsimti investuotus pinigus, galite užtaikyti ant trumpalaikio akcijų kainų kritimo ir patirti gana ženklius investuoto kapitalo nuostolius. Apibendrinkime. Akcijos yra kapitalo rinkos vertybiniai popieriai, reiškiantis nuosavybę versle, prisiemant verslo modelio riziką, pretenduojant į pelno dalį, dalyvaujant įmonės valdyme. Akcijos neturi fiksuotų parametrų, piniginių srautų, investicijos trukmės ir panašiai. Akcijų kaina priklauso nuo numanomų dividendų ar verslo augimo ateityje ir palūkanų normų lygio. Kuo mažesnės palūkanos ir palankesnė aplinka verslo augimui, tuo akcijų kainos kyla labiau. Norint priimti investavimo sprendimą, kurią akciją verčiau pirkti, reiktų sulyginti kelių akcijų kainų pajamų santykinius rodiklius. Nykščio taisyklė sako, kad kainos pajamų tvarus rodiklis turėtų atitikti 20 minus infliacijos lygis taisyklė. Taigi, jeigu šiuo metu infliacija yra 3%, tuomet akcijos, kurių price earnings rodiklis yra mažesnis nei 17, yra nepakankamai įvertintos. Ir atvirkščiai. Viena pagrindinių rizikų investuojant į akcijas yra koncentracijos rizika portfelyje, kai pasikliaujama tik viena įmonė, viena pramonės šaka ar vienu geografiniu regionu. Investuojant į akcijas yra labai svarbu tą riziką išskaidyti. Į akcijas apsimoka investuoti tada, kai investavimo horizontas yra ilgesnis nei 7 metai. Tuomet kasdieninis aukštas akcijų kainų kintamumas nebetenka prasmės laiko perspektyvoje.